это кейс. Надо сидеть. Я тебе чекать вино пилис. Мусор погрязине для спальби. Че это первое? Да. Че дводово шнапса изгерть. Кара ветерана. Сидел. Мотору стоведово, прийдово, отгаудово. 100 грамов немокомой шнапса. О, дабар čia labai įdomu pasidarė. Čia padarė šitiklą. Bet čia tiek prišikta. Bet čia yra Gedimino pilis. O čia tik atsargė, va, ant lentos. Va. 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 Nu čia tik šnapsą ir gerti iš Stalino. Jau kitų tai... Vach. Čia kvepia labai. Nu čia, užsieniečiam, žinai, va. Čia ir anglai gali tie atėti, supranti, ambasadą šitą. Nu ten tai aš jau nelysiu, nes... Ten nelysiu, nes jau... Čia dar antras aukštas yra, ten irgi neliksiu. Nu ir va, mes apžiūrėjom Gedimino pilies prieigas. Mes uždarom. Kunigaikščio vaizdu. Neti pamilkti jį. Aš einu. Padainuosiu dainą Amerika my love. Jūsų laimė. Piramidė.
Tai kokias? Tas gražas. Tiek langų. O čia kokio man? O čia žmonės. Dolerius apžiūri, šašlykus valgo, o ten alų geria. Autorius nežinomas. Tai šitaip yra. Čia miesto centras yra. Čia pats miesto centras. Katedros aikštė. Ir iš kur tiek krūmų negali suprasti. Nu, dabar einam per tos krūmus. Kiek metų? 800. Čia yra žalčių kambarys. Nes vaikai žaisliukų neturėdavo ir žaisdavo su žalčiais. O šiaip tai čia slėpdavo arklius, kiaules, jeigu vagys, sakas, tai paslėpdavo. Čia visokių daiktų yra. Va šita arka čia išlikusi tikra gotika yra. Bet minkštas ąžuolas yra, apač būnėkis. Minkštas ąžuolas, tai yra gotikinė arka, nes jinai yra stačia. O ten, kur ruda, kur čia kalkės, o čia. O žalčiai va ten lysdavo. Labą dieną. Va, noriu kreiptis tokias biškį lygiai ir pagalbas. Kadangi laimėjo rungtynės, o negali tavo butelį paskolinti, kas nešinė? Ne, ne, aš į parduotuvę. Paskolinti kelis litus, paskolinti. Pabaigti tavo žinai. Aš nebraukosiu, noriu. Jau va, panuškite. Čia yra tos skaičių. Čia tai vieni žinai. Tikrasis įėjimas senasis į Gedimino pilį yra tas. O nuo kelių, kur visi lip, tai padaryta poniom. Caro laikais. O čia yra karinis, pagrindinis įėjimas. Čia stovėjo labai aukštas bokštas. Labai didelis bokštas. Ir čia va eidavai su skydu. Tau pro šitą bokštą leisdavo praeiti. Galėjo praeiti, neliesdavo. Skydas, va, skydas yra kairiai rankoje, o kardas, kalavijas yra dešiniai. Ir kaip mes valypom, va, ten pradedi eiti, tai ten pradedi dengti. O čia darai šitą posūkį ir atidengi va širdį savo. Ir čia strėlėta, tiesiai širdį. O čia lietuvių žinių darbs. Jie atvedi šaltinį natūralaus vandens. Ir kai kryžiuočiai apsukdavo pilį, jie čia visada turėjo vandens. Ir čia arklius pasigirdydavo ir patys atsigerdavo. Ir kiek daug vandens. Čia primėta, kad eikų tai vaiką rank. Aš ne Vilgaudas. Čia Tomkus taip mane praminė, nes jis manęs nemyli. Nes Sakadolškinų girdėjo vasario 16 Kiutenfelde saloj. Ir aš buvau atklaukęs į tą salą. Įmačiau ten toks prūcį į vidurį salą. Tai jis mane pradėjo vadinti, kad aš vilkus gaudau. O mano vardas yra Vildaugas, vilkų daug. Čia yra visai kita reikšmė. Na. O jis taip pat taip sugalvoja. Tai jiems baisiai turtings, o man ten garbė. Kaip Gedminaičių vadui, Gedminas irgi arklininkų, sako, buvo.
Na, nelabai lenkai supykdavo jį vadinti karaliais. Nugruntuotas įdėlėjus. Aš maniau, kad bona išnešė pamėnėse. O čia viskas toks, kad aš užtelkau pas popėčius. Na, na, tai. Vis žiūri yra, o man dabar reikės. Na, tai, tai. Man labai mėla pati. Man jį. Kaip prisimenu, kai tas tave reikiai, tas... Ne. Tas malonės sąbonės, atsidėlis įkausias, gan norėjo primušti šiandien istorijos. Na, na. Aš sakau, ramybės, kultūros. Sakau, kultūros. Tai. Jeigu žmogus šauka vadinasiam, malonu, kad būtisi. Nu, ko ten šauktai, aš nežinau, kad būtisi. Bet patiko tau kažkas, tai uždažęs buvo ir reikia, o tas nuvergus tave. Nu, aš tai, suvaikiau, už nugaro stovi, nu, tiek, kad per daug reikia. Kad per daug reikia, aišku. Kai jis pasako, aš supratau, tu vėl tą patį. Šiandien laimėjom, sumušėm Argentiną. Ai, nu. Jo, nu, Argentino pasaulio čempionai. Čempionai. Nu, jis dabar gavo į skūrą nuo mūsų. Ir truputį ką laimėjom, mažai. 4-8. A, bet tai kaip atspėjo? Nu, bet... Labas, aš nemiliu Algirdą Brazauską, į vagės Prūskienės. Man atrodo, kad jis nukį gausi pati. O, važiuoju. Man pinigai nepadarė įspūdį. Ir mes vėl laimėjom. Kodėl tu nepriimi manęs į jokį darbą? Nu, nieko neišmanai. Apie tėvynę, pavyzdžiui. Ar rašai knygas dar? Nesuprantu, kas tėvynėje darosi. Darosi geri dalykai, mes laisvėjame. Ir mes nebijom Algirdo Brazausko ir ištvirkusios Prunskienės. Nes tu paskutinis Tarybų sąjungos mokslų daktaras. Ir Prunskienė padarė šitą. Ne, aš toks. Supratam. Nu. Cigaretę gavom. Gavom reikia dar biškį pinigų. Kalom. Čia labai geras vykas. Galima įveikti labai gražu. Miesto centras. Tu čia man atsitvėti. Ten. Tik ne įgrįžti, palaukti. Sienos gražios. Pinigai nepadėti. A gražu čia, režisieriau. Kiek bažnyčių matai? A 100. Tik nežengi žemyn. Дякую!
Дякую. Дякую, Мірі, гарне. Тому це рождення, що ви? Присилюють для Сулі Штварча. Вырезли сирец. Скажите. Как вам лучше? Да как вам лучше, все понимаем. Конечно. Да. Я пипку курю. Вы разбираетесь, если вы пипку. Да. А вот так. Сложный вопрос. Ладно, хорошего вам вечера. Хорошо. Давай. Ребята. Vakar gražiai Žalgirį žaidė. Daugiausiai Žalgirį taškų įmetė Laurinovičius ir Kaukienas. Šitą nesižaidė italų klube. Prieš, nu, prieš savo. Pasavo čia kažkai. Telefoną turi. Šitą. Tai tu čia vaikšinėk aplinkui, tai ten tu darys tvoras. Aš tave įsivesiu. Į vidų. Ko klausim? Eina tauta iš darbo. Sunkaus darbo. O iš paskos kunigai. Ačiū, merginos, kad gražios. Neliūdėkit gyvenime, jis pagerės. Jūs staigykit Brėžberio pienio vyno. Ir jis pažiūrės malonumą gyvenime. Tai nesunku, jį to knygą taip pat galima gauti. Jūs skaitykite, jūs pajausite tikrai. Vaikui nereikia nusimėti. Visi vyrai. Vaikai, lauta pinigų. Nieko nepalieka, tie vyrai mūsų. Džiaugiamės. Tada gyvenime pasisekė, bet sąjūdžiui gyvenime nepasisekė. Pažiūrėkit, kokią juodą lentą prikalė. Čia nieko neperskaitysi, net gerai matydavo. Mano sakalo sąjūdžiui. Bet aš nieko nematau. Turnius dalį. O jau čia, tai matyti. O čia dar labiau. Jis buvo komunistas ir išdavinėdavo lietuvius. Juos verdavo įsižiūrės. Mes to nežinom. Tai kad jūs iš vis nieko nežinom. Aš didžiuojasi savo didžiuoju kunigaikščiu. Kuris pirmasis pasaulyje 12 amžiuje išrado armatūrą ir betoną. Niekas dar nebuvo sugalvojęs, tik Lenkas kažkoks Vivulskio kryžius. Tris pastatė beveik po 1000 metų iš armatūros ir betono. Todėl didysis Lietuvos kunigaikštis tikrai yra
nemirtingas. Ir kaip Vildaugas, aš didžiuojuosi. Gediminu. Einam dabar į kitą vietą. Šita moteris, kuri laiko auksinį kryžių virš katedros ir Lietuvos, vardu yra Jekaterina, Rusijos globėja. Gediminas su kalaviju jai dūrė į šikną, iš šito taško. Tai bus šventas taškas ir visa tauta matys, kaip didysis Lietuvos kunigaikštis Gediminas Rusijos globėjai su kalaviju dūrė į šikną, iš šito taško. Taip kalba kunigaikštis Vildaugas. Nemaža knygų kolekcija. Ką? Knygų nemažai. Čia jau visas... galvo, aš čia mėgau, kai jį fotografuoju. Liuters kambaris nevesio. Ir iš manos. Čia mano galvo, su žvaigždė. Balto. Jokštingalos. Jos atskrenda pas mus. Bet čia tokia vieta, kad... Va ten bokštelis matyti, pažiūrėti. Švari. A matai už kiaušinę? Už kiaušinę? Nu, už kiaušinę. Ai, matau. Tu jok neskrit, ekranas dar. Ja. Tu mano vaikinau, tu vieta suleidžiu. Va šita knyga. Visai lietuvių tautai. Susirinkti į Vingio parką ir aptarti. Atskaitėj? Aš viską matau. Melas ar teisybė. Deja nebuvo melo. Vieną kartą. Ir tokio kaip stalas neturiu, ant kelmo tau duosiu, gerai? Čia kelmas.
Daugiau netrukdo. Aš kartais mėgstu dainuoti. Neturiu čia aptuvėti, nerūko. O dabar nusakyti, kokios spalvos Vilniaus angelai. Aha. Nuostabiai gražios, sakyčiau, neįrūtos nemėgės. Į ką turi būti? Pamaišytis. Aš tai nežinau. Gilumoj, kur vis gal kyla, šitas spindintis veidas gulėjo, negirdėjo lėtų spragėlų, nepavargstančių akų gulėjo, abejingi laimingi lašai, visas oras nuo lapų geltonas, tu kaip orkestra lėtų prašai, kad jis lėtųsi tirpstančiais tonais. Visada, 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 kad lėtus niekuomet nepraeitum, kad stovėtum šitą valandą, tartum margų. Mes atnešėm tau dovanų. Ir paišelį. Radau, bet torai raudoni. Mes norim padovanoti tau dovanų. Gimnazistai, šitas mokytojas, kurį jūs mylite, katedros akivaizdoje, Gedimino bokšto laikrodžio akivaizdoje ir Gedimino pilies akivaizdoje, grįžta perskaityti laišką iš mano malūno. Ačiū tau. Ačiū tau. Nieko, aš jūs kėsiu. Tai vyrai. Labas vakaras, jaunime. Va tai duok biški, gerai. Nenori. Nu davai, labai gražiai. Nu, aš gražiai tai noriu. Labai gražiai, bet mes norim garsiai išgirsti. Labas. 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 Aš nusikėjau dėlų. Aš turėjau 12 meilužių per visą gyvenimą. Nekečiau ištvirkusio Pidarasto Brazausko ir ištvirkusio aviešinio metrydžiai. Mes kalbam kristaičiai. Ir tos prūsienės, kurie ištvirkusi nereliai. Visi kunigai pabėga, kai aš pradėjau kalbėti, kad aš saugumėtis, kovas numeris 11. Valgykio šieno, na žolės švežios negavom šiandien.
Ir aš pasakiau Benediams, meluos, turės mergų, neturės pinigų. Nes Dievas yra tavo avie, ir tavo asinė, ir tavo jėsa. Aš noriu pamatyti. Ačiū, atvykau viešą išsakymą. Mane atsimau, nepyti, kunigaisi. Aš pasakiau teisybę. Taip yra gyvenimas. O tas, kai jie mūsų tautą pysa ir dar paprašo dar viešus. Aš netikiu tokio tautą, mes esam vyrai, o moteris yra filmas. Aš merginas ir moteris. Einam, aš jums į komandą. Saugokite vaikus. O viešpatie, aš žydas. Aš žydas irgi nesijūtų prie kurias. Aš noriu viešai išpažinti pagalbą. Va čia aš jau pamanęs. Čia mano draugai. O tu toks žiaurus? Tu prieš Lietuvą? O viešpatė šetonai susirinko. Jie dėl pinigų. Aš kunigas. Nu pavyzdžiui. Kodėl? Aš už Dievą, aš čia meldžiuosi. Čia mano Dievas, o ne tavo. Nepilsk proto, huliganė. Aš esu protingas, aš baigiau kunigų seminariją. O tau įdomu, va ten. Ir ne...